Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Nuėjau miegoti kada? Pusė dviejų, maždaug. Pusė dviejų, prabudau. 5:50, pats natūraliai. Be žadintuvo. Dabar yra jau po 7. Pagulėjau. Pačilinau. Saulė kyla. Super orelis. Klasika. Bet to čia mūsų užkepins. Rytas prasidėjo smagiai, o dabar reikia susidurti ir suimti ragą pirmosios problemos. Vėl kapsi kuras iš mūsų mėlynos jūgo. Rytis jau daro reportažą. Tiesmė tokia, kad ryte atskėlėm ir žiūrim. Kapsi jau silpnai, bet jau ant žemės buvo pakapsėti. Buvo, žodžiu. Ne per daugiausiai, bet ir ne per mažiausiai, kad numot ranka. Kad ten keli lašai. Nu, ne keli lašai. Tai vakar, kur buvo ta porelė, ta močiutė su dėduku, jie čianai svietiniai, tai sakom, šiandien jie taip pat atvažiavo, iš karto pasakėm, gal turite kokių kontaktų ir servisiukų, kad galėtume čianai atvežti mašinytę. Jo, sako, turim, tai davė kontaktus, tai va čianai mūsų meistriukas tvarko traktoriuką. Ir paskui prisėjęs prie jūgo, sakė, gali pasižiūrėti, kas kaip yra. Būtų gerai, nes kaip problema, tai turbūt bus, kad arba gal jie apkabos nesuveržia ar dar kažkas, kad gal per tą gumą leidžia naują tą šlangelę. Arba pramušėt su akmenuku kokiu. Ne, nebuvo greičio, kad pramušėt. Su greičio akiniais važiavai, ar ne? Ne, ai, ne. Ir plius nešvairavau. Ja? Okay. He wants to know where the fuel is leaking. Can you show the place, the spot? Nu, veiksmas vyksta. Duobė visą laiką yra gerai. Kaulinė. Patenkinti. Dažnai patenkinti dėmesį. The gasoline was dripping from the tank. I can show him, he should see it because it's still wet on the tank. Still wet, did you show him? Yeah, it's still wet, you know. Pitekai skydant rezervuarovai. Apžiūrėjau iš dobės, tai nieko nesimato, nes dabar nustoja kaip tik tyčia bėgti. Tai jo diagnozė, jisai viską apžiūrėjo, sako, kaip ir viskas normaliai, tiesiog nepilkit pilno bako. Bet, nu, nežinau, ar čia tikrai taip yra. Matai, kas buvo, dabar bakas nėra pilnas ir ten nebuvo pilnas, kai karapnojo. Bet mūsų mašinagi buvo pasvirus. Na taip. Tai keičias lygis iš karto ir gaunas taip, kad jinai jau, nu, aukštesnis lygis. Tai realiai mums bet juk nežiūrėsi kiekvieną kartą. Tiesiai pastatyti. Kažkurioj vietoj, vadinasi, leidžia. Bet... Reikia, žodžio, jūgo statyti taip pat kaip ir palapinę tiesiai. Aš manau, kad reikia važiuoti. Ne, negaiš čia. Nu, dabar vis tiek užsipilam kurą ir žiūrim, kas vyksta. Ką? Nu, kokie šaunuoliukai. Žiūrėk, ir debesiuko atėjo. Na, žodžiu, yra diagnozė. Nu? Kad, nu, kaip ir nėra diagnozė, sako, tiesiog nepilkit pilnai.
Plius dar čionais buvo ta mašina ir dabar pasvirusi, matai. Ir jisai apžiūrėjo, užvažiavo ant dobės, iš apačios apžiūrėjo žmogus. Aha. Nu, kaip sako, nelabai čia kažką matau, žinai, kas būtų. Mes parodėm dar video, kad keitė ten tą šlangelę, viską. Aha. Nu, tipo... Nes kaip sakė, elektrikas. Nepilkit pilno jo. Bet tai dabar jau dvi. Dabar va užpylėm papildomai dar 5 litrus. Tai jau netoli full rodo. Aha. Ir užpylėm dar tą papildomą bakelį, 5 litrinį. Tai va dabar pravažiavom, nu niekas nieko nekapsi. Reikia, jaučiu patiems tiems, kui, nu, pilėjams, nes jie žino tas mašinas, sakyt, not almost full, but not too full. Mm. Nu ir viskas, manau. Jeigu su tiek prasisuksim, tai manau bus labai... Jeigu užsipilam pilną ir dar mes važiuojam apie 5-10 km, tai mes iš karto tos ir išnaudosim. Tai esmė, kas yra ir viršaus. Ir pilna dalį. Nes dabar kol kas viskas pas mus yra. Žiūrėkit, turim proteino, šausim į masę. Ryškiai. Taip jau matės pat. Visi čia ryškinas. Jo, turim čionais visko. Draugužiai mūsų, raw powderiai šios kelionės metu, truputį pamaitins mus energiją. Ir kaip visą laiką, nuolaidos kodas galioja, Aurimas 20, bet kuriai raw powders produkcijai, bet dar planuojam padaryti ir didesnių nuolaidų, tai turėkit mintį, kad bet kada galite užsukti ir pasinaudoti nuolaidos kodų. Va, gurkšnuosit vitaminus, būsit tokie patys energingi kaip Rytis. Palikite vaikai šiukšlių gamtoj, įsiveškite su savim taip pat kaip daro Aurimas keliautojas. Nu ką, turime pirmuosius serpentinus. Tokie sausau, sakykime, visai neblogi. Kol kas antras, trečias bėgis į trasą. Gyvent galima. Variklių įkaitimas dabar per pusę. Padalos rodo, 50-50, tai dar nėra tragedija. O karštis geras, tai sakykime, kad visai neblogai. Čia yra 9% įkalnė, tai jau tęsiasi taip jau kilometrą du, tai tikrai. Tai kol kas jūgo gyvena. Ne, šiaip norėjau, ar išgyveno serpentinus. Išgyvenom. Dabar dar biškį pakilsime ir leisimės. Mūsų dar va sukasi. Nors išjungta. To išsijungs. Bando kvapą atgauti. Kurio bėgi, važiuoj. Antras, trečio. O jūs? Važiavom gražią vietą. Super. Dobra. Hello. Galim iš dadulės aviečių pasimti. Nu. Serbija yra pati didžiausia aviečių eksportuotoja, man atrodo, 95% eksporto į Europą ar kur. Nu, su blynais. Su blynais.
Vyno rakija, ar? Leda rakija. Rakija? Slivovičia? Slivovičia, jest. How much cost? Pesta, dina. Pesta? Pesta? Da, da, da. 500. Tai gaunasi kažkokia... 4,5 euro. 4,5 euro už kiek čia? Pusę litro? Turbūt. 5 godį. Nu jo, kolekcija. Vietės. Okay. Reikia paremti smulkų vietinį verslą. Taip, taip. Biškai pasiemam viečių. Tai šitas taškas, kur mes dabar stovim, yra 935 metrai virš jūros lygio. Ir tai yra pirminis taškas į Drina slėnį, o paskui jau į visą regioną. Regionas vadinasi Podrinė. Podrinija regionas. Tai vaizdas toksai žalias. Prasideda viena kita uoliena. Kolegos atkeliavo paragauti aviečių. Užuodė. O dabar važiuojam, mūsų pirmas taškas, Drina River House. Čia yra pasienis, Serbija vienoj pusėje, kitoj pusėje yra Bosnija ir Hercegovina. Tai, o per vidurį yra tokia salelė su namuku. Tai būtent mes į kitos vietos ir važiuojam, liko apie 20-30 km. Hello. They speak English. Hello. Only English. English, Spanish, Lithuanian. English. Yeah. Please turn off. И уж гасим. Thank you. Yeah, you're welcome. Your passport. In the back. Can I get out? To take out the passport. Yes. Awesome. Two cars. Yeah. Orange. In front? The one, eh? And yes. With the blue one. Yeah. Rent a car? What? Rent a car. No, it's bought. We bought it. Yeah. Huh? Yeah, okay. Man, I'm going to Nova. Įvyko įvykis, tai sustabdė nežymėta policija, paklausė, do you have drugs, panašiai iš kur jūs esate, sakom, nu iš Lietuvos, ne, neturiu narkotikų, tai kaip, ok, pradžiai pasų paprašė, aš pradėjau ieškoti, Renaldas savo pradėjo ieškoti, aš savo nerandu paso, paskui apie narkotikus paklausė. Sakom, ne, mes šitį keliavų neturim narkotikų. A, nu tai gerai, sako, okei, okay, laisvi. Ir paleido, net nepatikrino pasų. Mano patikrino. Patikrino, spėjo patikrinti, taip, ne? Taip, taip. Ir dar paklausė dėl kitos jūgo. Jo, nes jų, jie atpažino, jie iš karto pasakė, čia jūsų kartu komanda jūgo. Jo, sakom, tai matomai kažkas davė skambutį, iš kažkur kažkas matė, dvi jūgo, dvi su nakleikom, apklijuotos. Bet viskas saugiai, ta prasme, draugiški šiai buvo, be jokio konflikto, bet tai buvo, pipsina iš galo. Ką žinau, buvo gal greitoj, gal kas, žiūriu jau čia, mums. Nu, bet... Aš manau, įlinį kartą padėjo kalbos barjeras, nes pradėjom jos kalbinti ir jie nežino, kaip atsakyti ir kaip mūsų klausti. Taip pat jis jautėsi nepatogiai ir tiesiog, jo. Gerai, važiuokit iš čia, paliekam ramybėj. Jo, plus šitą upę, kur Renaldas truputį pafilmavo, čia nais yra Serbijos ir Bosnijos ir Hercegovinos pasienis, sienos zona. Per upę eina sienos riba, tai matomai patikrina, kas yra neiškaus. Nu, bet viskas ok. Važiuojam dabar į mūsų lankytiną vietą.
Tai štai mūsų pirmasis lankytinas objektas – Drina trobelė, pastatyta ant Drinos upės, per patį vidurį upės. Tai šito namelio istorija labai paprasta, tiesiog ją pastatė plaukikai, du plaukikai, kurie, kaip supratau, treniruodavosi, plaukėdavo per upę. Ir jiems šitas akmuo būdavo kaip sustojimas, kaip poilsio vieta. Ir originaliai buvo pastatytas 1968 metais, tai jau gan senokai, iki 2019 metų, kas buvo prieš porą metų, kada namukas buvo visiškai sunaikintas dėl pakilusio vandens, matomai viską nunešė. Nes tikėtina, kad čionais irgi vyksta nemaži potviniai, visur viskas irgi matosi ant polių statoma. Na ir namukas buvo nušluotas prieš du gerus metus ir vėl buvo naujai nuspręsta atrestauruoti ir pastatyti. Ir štai va toksai monumentas tarp Bosnijos ir Hercegovinos ir Serbijos sienos. Tai gan populiarus dabar gaunasi toks turistinis taškas. Atvažiuoja autobusai, atvažiuoja turistai, restoranėlė aplinkui, apžvalgos aikštelė, vyksta ir raftingai. Žodžiu, judesys, net ir dabar per koroną, jau truputį atsigavus koronai, prislopus koronai. Vanduo pakankamai žydras. Turi tokį žydrumo atspalvį. Graži spalvelė. Nežinau, kiek pavyksta perteikti per kamerą. Bet sakė, Renaldas negyventų joj. Jeigu tik tai tiek žmonių nežiūrinėtų nuo kranto, tai pasakiška vieta. Nu, vienas pirmųjų... Ne pirmųjų, pats pirmasis lietus mūsų išvažiavime. Truputį kylam. Aš matau vlogą, tai Renaldas valdė situaciją. Mes dar kylam. Truputuką kylam. Sileidžiam, tai pakylam. Nu jo, bet dar altitudė kyla, ne? Nežinau, reikėtų Garminą, galiu pažiūrėti. Ne, galiu per čia pažiūrėti, mes trekinam. Taip. Dabar iš viso nukeliavę 169 km, kažkas tai tokio. Bet reiks laukti GPS'o ir mūsų Garminas jau veikia 27 valandas non-stop ir jau yra iškrauta pusę baterijos. Sakykime, neblogai laiko, kas pusvalandį atiduoda mūsų lokaciją. Kaip sakiau, vlogo apačioje galite rasti linką. Taip, mūsų dabar altitudė 932 metrai virš jūros lygio. Ir dar vis kylam. Va, jūgo tempo, vieni broliukas. O čia mūsų broliukai, sesutės tiksliau. Žodžiu, šaika irgi mūsų filmuoja. Nu, matomai, tokių ekstremalų, kurie su jūgo keliautų, nėra daug. Sakyt, kad pilnai nėra, tikrai negalima. Tikrai atsiranda ta viena kita istorija, kur išgirstam iš vietinių, kad jos, čia sako, su jūgu irgi vieni tik keliavo. Tas pats pirmas pardavėjas, kuris pardavė raudoną jūgą, jis jau mums nurodė, dabar turbūt neatsiminsiu YouTube'o, bet nurodė, sakė, kad buvo kompanija, kurie su jūgo nukeliavo nuo Belgrado iki Nepalo, tai per visą Aziją. Taigi atsiranda tokių fruktų, kurie pasiruošia ne vieną tūkstantį kilometrų susukti su šitais antikvarais. Nu bet, ką, nuotykis yra nuotykis. O dabar keliaujame į prie ežero, prie užtvankos tiksliau, kur rytoj mūsų laukia kruizas. Užrezervavau keturiems asmenims kruizą. Nu, ten tas kruizas tik taip labai mandrai skamba. Iš tiesų, tai ten labiau toksai motorinė valtelė su stogeliu. Ir bus turas 4 valandų, labai gražus ežeras, užtvanka. Ir dar atrodo, kaip ir mini haikas bus, kažką sakė. Nežinau. Jo. Tai žodžiu, 4 valandų turas. Tai taip prasiblaškysim. Ir po to jau, jeigu pavyks, kirsim Montenegro sieną. Kažkaip nepavyksta mums iki jos dasigauti, nes mes atsiminėm, kad turime toškų čianai, Serbijai dar pasižymėję ir mums visai pakeliui. Tai kodėlgi neplankius, nes turbūt jau čianais į šitą kryptį mes nelabai grįžim.
Tai va, reikia išnaudoti ir pamatyti tai, ką norėjom pamatyti. Keliavom kaip ir savo miegojimo vietą. Čia bus vienas iš mūsų tų kruizų rytoj. Kaip ir sakiau, voltelė ar pontonų platforma, kažkas tai tokio. Bet jo, tai čia nais yra užtvanka. Kaip patys matot, tokia nemenka. Super atrodo. Nežinom, kur mūsų kompanionai. Pasiklydo gal. O jei neklystų, tai tai vadinasi. Uvats krastarenija. Tai mes plauksime nuo čia ir ten gilin. Zigzagai bus. Turėtų būti įspūdingai. Ir čia mes įspūdingai. Šitas kadras pats ilgiausias mano visos skraidimo karjeroj. Nuskridau už šito ežero nuo čia iki finalinio taško 5 km. Su 5 km sudeginau 25% baterijos nuo šimtuko. Iš 75 pradėjau grįžinėti ir grįžau su 35, kažkas tai tokio, kad realiai dar užteko tikrai dar čia. Realiai gal net nepilnai su 40 būčiau grįžęs, bet dar čia padariau biškį ratų ir panašiai, tai pilnai nusileidau su 33. Tai kosmosas, niekad nesu tiek nuskridęs kilometrų. Vaizdas superinis. Tai nusprendė visgi su kompanija, kad statysimės palapinės ne ant žalies tenais, nes biškį irgi yra nuolydis, o tiesiog ant terasos. Turistų daug nėra, tikėkime, niekam netrukdysim, rytoj antrą dienos išplaukiam iš čia. Tai mano čiūr šitą vietą, kad iš karto su vaizdu į užtvanką ir viskas. O kompanija po stogeliu, kad nesudrėktų. Netiucinikai. O, matot, šeimininką jaučia. Šeimininką jaučia. Imsim į kelionę.
Aš tai norėčiau. Trysą iš genties nubalsavom kavimą plusą. Plusai, tai čia mes. Va, tu čia esi? Gerai, gentie. Galime statytis palapinės. Galiu pats patonauti. Čia gražia vidu pilkumo tonu. Lemba, jie išbrinks, nebus vietos. Ne. Nu, panašu, kad Renaldo ima poziciją. Ignelio pralošinėja. Stipriai. Nesivaržai, a jau nebesivaržai. Ne, dėl to. Jau tokiam lygiai Ignelio kaip šefas, tai ta prasme, jam nėra net ką ir stengtis. Šuo pasakys. Tai, bobikai. Buvus, eik į šoną. Dėjus dėdėm pavalgyti, turiu savo skardinę. Taigi daviau. Gausi po to likučius. Nu ką, viskas. Vakaras atėjo. Šuniukas miega. Tai žvaigždės, tai debesis keičiasi ir rytoj lietus. Rytoj lietus nuo 9 ryto ir iki pat vakaro. Tai rytoj turėsim kryzą. Aišku, jisai su stogeliu, tai tas gerai, tai matysim, kaip čia bus. Nu, bet yra kaip yra. Kažkaip niekas labai per daug nenusimina. Tie eina montuot, aš irgi einu montuot medžiagą. Ir susitiksime rytoj. Buvo nebloga dienelė. Tokia įdomi, galima taip teikti. O pati gamta Serbijos tai iš tiesų nustebino, nes kai kur kalvos su lygiom žolytėm, vos ne kaip Škotijoje, glutės auga, kitur atrodo kaip jau Norvegijoje uolienos kalvos, tai gamta tokia labai labai didelis miksas Švedijos, Norvegijos, Škotijos, Airijos, toksai ir lapuočiai, ir spigliuočiai, ir uolos, ir kalvos, ir žolytė apaugusi, nu, labai įdomus kraštovaizdis iš tiesų, tai buvo tikrai įdomu pamatyti taip važiuojant. Ir čia tik tais antroji keliavimo diena. Tai rytoj matysim, kaip čia seksis, nes turas bus 4 valandos, tai tik tais 6 valandą teoriškai baigsim plaukimą. Tai ką veiksim, kur toliau keliausim, dar nėra aišku. Rytoj ir nuspręsim. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat kanalą, ačiū, kad esat kartu. Ir turbūt ančių dienų padarysim naują video į Patreoną, stengsimės ir jo, tai tiek žinių, iki.